Sveiki draugai, tai pavasaris atėjo, laikas išeiti į lauką, pasižiūrėti, kas įvyko per šitą šaltąjį sezoną, visą žiemos, visą rudens. Ir apžvelgiam mūsų praeito meto darbus, tai trinkeles ir stoginę apžvelgsim, kokie niuansai išlindo per tą visą laikotarpį. Pradedant nuo trinkelių, tai kaip ir visada, trinkelės turi tarpus, tarpuse dažnu atveju, kaip šiuo, auga žolės įvairios. Kad ir mes ten ruošiam tą pagrindą, vis tiek žolės išlindo dėl to, kad žemės, sėklos, jos vis tiek vėjas atpučia ir taip atsiranda tos visos žolės nereikalingos. Tai ką šiandien bandysim dar pasidaryti prie to paties, tai visas žolės išsirauti ir užpilsim tarpus per naują atsijų, tam, kad toliau nesikauptų visokios žemės ir sėklos daugiau neprisisiektų. O kalbant apie bortelius, tai čia mes, kiek pamenat iš praeitų video, tai betonavom šitas trinkeles ir iš esmės jos laiko labai gerai. Per žiemą jų neiškilnojo. O va čia, kur buvo sudėti vėjos bortai, dėja situacija yra kita ir šias galiu labai lengvai pajudinti. Kodėl mes čia darėm tas vėjos bortus? Tai darėm dėl to, kad šiltinsim pamatą. Tai iš esmės mums šita visa vieta vėl gausis, kad prasiardys, šičia irgi prasiardys. Tai dėl to mes šitą vietą dėjom vėjos bortus, ko pasikoj turim klibėsi ir žinau, kad ateičiai aš vėjos bortų nedėsiu. Betonuosiu, cementuosiu trinkeles tam, kad turėti stabilų paviršių. Tai va, tai čia realiai pamoka yra tokia, kad vėjos bortai turėsit judančias trinkeles. Nesvarbu, ar tai bus šita eilė, ar tai bus tokia trinkelė, vis tiek su vėjos bortais mes turim kažkokį tai paslankumą, kaip ir šiuo atveju turim štai čia. O dabar, ką kimbam į darbus, nusiplaunam visą purvą, kurį mes čia turim susikaupusi. Sušlapinus turėtų lengviau ir visos žolės tarpus esančios išsirauti. Išraunam ir pilam atsijas. Tai va, realiai su visom šaknim įsitraukia. Tai yra gerai sušlapinti ir tada tik tais raut žolės, nes kitaip tai paliks ir šaknis, žolės vėl ataugs. Prašau. Vėl su visom šaknim. Kalbant apie sekantį mūsų projektėlį, tai konteinerių stoginė. Iš esmės žiemą kaip ir atlaikė, niekas čia nesulūžo, niekas čia labai baisiai nesitiko. Turim kelis niuansus, kad pirmas dalykas nelaiko mūsų amortizatoriai. Realiai krenta. Amortikus mes naudojam tikrai pačius pigiausius senukinius ar ermitažinius, 2,5 ar 3,5 euro. Tai jie tikrai, kaip sakant, žiemos netlaikė, nes nėra pritaikyti šaltam metų sezonui. Aišku, naudojam tos pačius amortizatorius per visus 4 dangčius, tačiau šitas, kuris mažiausiai buvo darinėjamas, tai jisai veikia geriausiai. Tiesiog tikėtina, kad mes kažką pažeidėm viduj bedarinėdami. Tai iš esmės šitie amortizatoriai tinkami tikrai yra šiltuoju metų sezonu, bet prie žiemos jie tiesiog nustoja veikti. Tai turbūt, ką ateityje irgi darysim artimoje, tai susirasim kažkokius automobilinius sumokliukus bagažinių dangčių ir juos bandysim pritaikyti šitam sprendimui. Tai, sakant, skupas moka 2 kartus, pasimokėm, nekartokit mano klaidų ir iškart jau ieškokit geresnių amortizatorių. Kitas niuansėlis, tai kad šitie dangčiai realiai visą laiką būna ant saulės. Ir ką mes dabar turim, tai kad mūsų danga, jinai va taip va lupasi. Lupasi šičia danga, čia yra klausimas, ar tikrai su Pinoteksu reikia dar impregnuoti, tiksliau prieš tepant Pinoteksą reikia impregnuoti medieną, ar kame čia šaknės yra, ar tiesiog pats dažas jisai nėra labai pritaikytas UV spinduliam, kurie tikrai nuolatos juos dažus, tą sluoksnį dažų veikia. Čia gal jūs galite pakomentuoti, ar man rašyti geriau gamintojui ir su juo išsiaiškinti, kaip yra iš tikrųjų.
Matau pagal uždažytus varžtus, tai aš esu dar kartą šią sluoksnį dažęs ant viršaus. Ir čia vat irgi matau, kad buvo dažytas sluoksnis, tai tikrai negalėjo varžtas medsraigtis pažeisti dažų. Jau čia buvo dažyta dar ant viršaus vienas sluoksnis. Tai šitoje vietoj toks įdomus niuansėlis, bandysim išsiaiškinti, matysim, ką čia turėsim. Gavau rekomendaciją, tai panaudoti techninę druską į tarpus. Kas atsitinka su techninė druska, tai kad jinai ištirpusi neleidžia žolėms augti. Prasibarsto. Nuplovėm, kaip matėt, trinkeles, prieš tai druską buvom užbarstę, tai kiek pastebėjau, ta druska patirpo ir tikrai sukrito į tarpus. Tai dabar palaukiam, kol išdžiūsta trinkelės ir tada pilam jau acijas ant viršaus, užšluojam ir pamirštam šitą darbą bent jau meteliam, aš tikiuosi. Aišku, dar pažiūrėsim, galbūt ant rudens yra su žolių, bet labai tikiuosi, kad ne. Ir šitas metodas bus mums padės. Tai bandom, eksperimentuojam ir žiūrim, kas gausis. Štai ir apšlavėm, paliekam dabar, kad prasidžiūtų truputį. Į pradžius dar prašluosim paskutinis va šitos tokius didesnius susėdimus ir tikėtina šiam sezonui bus tiek. Tai, kaip sakant, ačiū, kad žiūrėjot ir žinot, ką reikia padaryti, paspaust laiką šio video, paprenumeruot kanalą ir pasidalinti būtinai su draugais, kad ir draugai žinotų, ką daryti su trinkelėm. Tai ačiū, kad žiūrėjot ir iki kito karto.